O kas čia važinėja? Oho, kas čia lipa? Žiūrėkit, koks vaikas užlipo į sieną be laiptų. Nieko sau, be laiptų ant sienos. Va. Žmogus voras. Moka taip lipti. O tu moki? Simonai, kiek tau metų dabar? Trys. Parodi, kokią dovaną gavai. Šitą gavai, taip. Ir ką dar šitą mašiną gavai? Laikit gerai važiuoja. Čia greitoji pagalba. Taip. Mirksi lemputės, taip. Teisingai. O, teisingai. O čia kiti vaikai žaidžia. Nu. Nu tai gerai, Simonai. Gera diena. Va kiek balionų laukia. Dūmas atvažiavo iš turizmo. Močiutė atvažiavo aplankyta nūkų. O, kaip valgo, su kumščiu. Grūda, kad geriau įlystų.